Labas vakaras, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. 2020 raumens trauma, kaip lengvai Martynas Pacevičius įveikė Mindaugą Kubą. Ernestas Mankauskas atvyko čia, bet nėra registruotas į rungtynes. Kupšas iš viršaus. Čia iki galo Ignas Sargiūnas. Su kirtimu 2-2, Sargiūnas dar kartą iš toli. Pataiko iš kairio atakos krašto Ignas Sargiūnas. Paliukėnas keurai, Domarkas. Atsukęs bus čia Sargiūnas, spėja iki galo, Ignas Sargiūnas, spėja atlikti solo iš tolimo nuotolio. Skučas, tik besibaigęs kas. Tubutis, kairia ranka iš eilutės, kontratakoje, prienus. Ne, nesužaidė Domarkas, užsirovė ant Kupšo. O čia Crawfordas iš viršaus. Dvi užtvaros aikštės kraštuose, nuimtas Pacevičiaus kamuolys. Deda tašką pirmoje. Ginantis žalgiriečiai, ką daryt su šiuo krepšininku, Ignas Vaitkus atsiskaito tuo pačiu. Iki galo 2+1, tik dabar. Dar vienas derinys Sargiūnui. Wow, Igno Sargiūno šau. Dekomas perkibojo redų varžovus, kosmosas, kaip dabar. Vaitkus. Keurai iki galo, kur prie Niškių komandos gynybo, turbūt į Mariba. Šulskis iš toli. Taiklė, Vytautas Šulskis labai reikėjo. Prieš vieną. Šulskis įgauna pagreitį paprastai, dešinę ranką, 5-0 nuo paskutinio metimo. Koks yra galutinis rezultatas? O jis yra toks, koks ir buvo, 86-72. Sveikinimai Utenos Juventus komandai, pergalingai pradėjus ketvirtfinalio. Iki dviejų pergalių serija, 1-0.